Žiūrėk, kaip gražu. Tai reiškia, aš čia. Nes aš plikas. Čia tu ir laimėsi. Galva stipriai. Oh. Kita. Čia man iš nuosės, kad jis atpažįsta. Plaukai biškį suvelti, bet normaliai. Žinai, kad kaip šiandien tik tai turi būti stipri, bet ir ištvermingi. Ir dideli dar. Dabar pažiūrėsim, kuris stipresnis yra, nuo to ir pradėsim. Tai jau smailesnis, viskas aišku, kad aš pralošiu. Duok. Aš panašas. Duok, aš tau per galvą daug, čia apsuk kitą pusę. Per galvą? Aišku, jau guzas. Pasiruošęs? Dai, tai palauk, tai paspaudės. Invaryk. Labai panašas. O kas čia? Jo, laimėjau. Tikiuosi, ne mano. Ha, ha. Ką reiškia patirtis? Didvyris. Ava. Pralaimėtojas. Ir štai turime nugalėtoją. Hitsu. Treneri, vienintelis jums šansas, jeigu pas jūs medinis kiaušinis. Nu, tai aš va, galvoju, kad kalsiu. Nu, jau nereikia. Taip laikyk, kaip čia štais navarotais normaliai nu, gerai, laikyk, va. Laikyk, op. Sakiau, pralaimėsiu. Atsiprašau, treneri, nu aš netyčiau. Ką atsiprašau, nu. garbingai laimėjai. Nu. Lemba, jo gražesnis, nes toks Irinas kiaušingalis. Ne, jeigu plaukai būtų. Nu, jeigu būtų, bet čia neteisybė būtų. Yra, lemba, ir važiūrėk, čia gerai padaryta yra plaukai, o vis tiek yra keli plaukai. Yra. Nu, čia biškai jau čia, aišku. Tai, kad jie, ką? Gal, nu, žili ir nesimato, taip. Playboy. Šitą video padarom greitai.